Nu tai ką, labas rytas, visi veiksmo filmų gerbėjai. Tęsiam toliau veiksmo filmų seriją Gyvenimas Inkelė. Šiandien nutiko vienas labai neplanuotas dalykas. Tik atsikėliau čia kavą, pradėjau darytis viską. Ir bang, išverčiau čeiniką su vandeniu. Va, ant kilimo. Dabar kilimuks dabar čia. Viskas bėga. Reiklaukia biškį nuvarvinti. Žodžiu, nieko gera, yra blogai, tai jum va biškį įdomiau. Aš čia va taip va biškį palaikysiu, kad ant laiptų nusivarvintų. Buvo kažkaip ranka sudrebėjo ir buvo bang ant žemės, ant kilimo tiesiai. Šiaip gal gerai surinko tiesiai, nuo grindų nereikėjo plauti. Į kilimą ištraukiau, jis čia su guminė apačia, tai nepraleidžiu, viską sugėrė ten. Bet žodžiu, buvo daug išsakyta epitetų įvairių. Viską, kaip ir tikėtina, kad taip turėtų būti. Va. To judėsim, išsikrausim, tada į pakrovimą. Ir tada jau link savaitgalį. Tai va, tiek žinių kol kas. Atvažinėjau, jau užkruoja mane, viskas gerai. Atvažinėjau link pakrovimo. Čia šiaip toks atsitiktinis sutapims, kaip tai dėl to laimėti maždaug tikimybę į tą pačią vietą kaip ir praeitą penktadienį. Važiuoju krautis, tik jau ne į Daniją. Čia sakė, prie Kramforsa kažkodėl tai yra namai už kapeikas parduodami, nežinau kodėl, bet komentatorius vienas parašė. Sako, čia kažko labai pigus yra. O, žiūrėkit, kapinės kokios. Žolytė, viską. Įdomiai atrodo taip. Tada naktį važiavau, nesimatė. O, tai sakė, už kapeikas čia parsidavinėjai namai. Kažkai, todėl, kad čia yra Kramfors, toks, užkampis biški. Ar šiaip kažkas čia negerai yra. Kažkai. Ar dėl tų gamyklų su juodais dūmais. Šiaip dar iškrojime vienas dalyks negeras atsitiko, bet parodysiu biškį vėliau, kas nutiko. Ne tragedija, bet šiaip nemalonums toks. Vanduo kaip arti, prie pat. Lietus lyn, krautis medį reikės per lietų. Čia jau stogelė nebus jokia, tai bus šlaps, kai višta. Pliaup visą dieną šiandien. Ką padarys? Kartais būn taip. Nu ką, atėjau, atvažiavau pakrovimą, lietus lyn, stipriai pliaup. Žodžiu, va, koks dalyks yra negeras. Praeitam pakrovime čia buvo, sulenkia man šitą lentą aliumininę. Aš įgalvoju, kuo tas indusas toks draugiškas ir duris uždarė priekabas, kai nuvažiavau rampas ir popierius atnešė visas draugelis. Ką nežiūrėčiau, aš mačiau, kad ten pasipūtęs, galvoju, tai čia biški va būn, atsirem kokią dėžę, krovinys lengvas, taip va būn. O čia pasirodo, ne, čia sulanksta man lentą. Pamėginsiu aš ją patiesinti kažkiek, bet čia va toks va nuostolis. Neištiminu, kiek kas kainuoja, ar 30-40 eurų kažkas taip va panašiai. Tai, yra kaip yra, pasitaiko, aišku, visko. Gerai, kad ten tą nesuplėšė, nes irgi čia apibrozdinu. Į tą apatinę irgi čia apgadina. O čia reikia nukasti kusačkiam kažkokį tai gabalą, va, atrėžė. Aliuminę biškį. Reiks tas lentas patiesinti ir į kitą pusę padėti. Kad sunkiau su jam dirbti bus. Tai geriau į dešinę pusę pasidėti. Va, dabar galime įtviniuotis diržus, kad po to susimėtyti. Nu va, įdėjau tą sulenktą į šitą pusę. Negražu, ką padarysi. Blogai. Tai toks draugelis, žaltys, matai va koks. Kad neičiau žiūrėti, uždarė duris baisiai paslaugus draugelis. Kad nepamatyčiau, kad sulaužė kažką tai.
Aš tai galvau grinai, va, kai būna, va taip, va, ten kartais atsirem kokia dėžė, nieka čia baisaus, žinai. Lengvas krovinys, net nepagalvau, čia su medžiu kokiu gali sugadinti, va taip labiau. Bet krovė medį su dideliais traktoriais ir nieka. O čia va, grinai su kariuku įvažiavo į šitą. Nu ką padarysi, ne pasaulio pabaiga čia. Stoikų neišvertė. Nu ką, pakrovė malko. Normaliai taip važiuosim. Seniai taip sulijęs nebuvau. Vienas iš blogųjų pusių darbo su tentu tai yra, kai per lietų reikia rištis, tvarkytis ir taip stipriai lyn. Tai yra blog. Va, su šalmu viską. Visa šlaps, kai ruts šuniuks. Nu ką, pasikrovėm, viskas normaliai. Yra viskas šlapia, mekstuk šlaps, galva šlapia per rankovę, kai lentą dėdi. Viskas per rankovę bėg čia taip maloniai. Bet nieko, neverkiam čia. Kaip sakome, užsigrūdinę vyrai, viską šiauriai pabuvę, biški ir į šiaurę važiuojam čia. Neverkšlenam, kad biški čia sušlapam, kad neatsakrinis. Viesu biški tik tais 4 laipsniai, tai taip. Biški suku kaulus rankų. O, rankas biškis sušalia. O taip nieko, normaliai. Viskas šlapia. Dar čia to vandens prisipyliau ryte ant kilimo. Tai čia langai rasoj dabar man čia kol išdžius. Negreit čia praeis. Ką darys? Susikruojam. Galim judėti. Žiūrėkit, iš pirmą kartą užsived. Matėt? Užsivedam muzikikės. Kočiuojam orą. Šiaip su posparniais problema išspręsta yra. Nekabinu, niekada dar nu, būn kartais ten prisiglaudž, prispaudž biškį, iššok ten iš vietų. Bet čia visiems būn, čia normaliai viskas. Va, tai važiuoju normaliai, dar kol kas nenuplėšiau nieko. Jeigu čia koks nors ekstremalesnis biškį pokrypis būtų, tai gal tada ir užkabinčiau. Bet šiaip kol kas normaliai. Tai su posparniais bėda išspręsta yra. Va. Tai tiek žinių, judam link iškrovimo. Čia link iškrovimo man gabaliuks dar geras. Kokie 800 kg turbūt. Va, vėliau pasakysiu, kur važiuoju. Jeigu dar nepasakiau anksčiau. Tai va, reikia išdžių dabar, šildytis. Nu ką, brangieji. Sustojau biškį Burger King'e. Nors aš pats esu Burger Kings, bet vis tiek sustojau. Kažkokį naują burgerį čia paėmiau. Kažkoks Korean su sunkiu pavadinimu labai. Kažkaip ten nuotraukai geresnis atrodė negu čia. Į kainą jo didelę kažkaip ten iš brangesnių toksai. Vo. Nežinau, gerai, kada kitą paprastą pasiėmiau. Tai va, dabar biškį jaučiuos užsidirbęs Burger Kingą, tai pavalgysiu. Va, tingiu ką nors gamintis. Kapuosiu mešlainis. Skanaus, veganam linkėjimai. Nu ką, brangieji, va, pavalgiau. O kai pavalgiau, tai urs pasitaisa, kai aš esu pavalgęs. Saulė išlindo, visko. Iškart pagerėja reikalai. Koks sėdims, toks ir pisims. Visą laiką taip yra. Judam. Dumėm į šiaurę. O mes į šiaurę dumsim. Nu ką, brangieji, orelis pasitaisė, viskas gerai, net ir vėjas pasisuko jau geriau. Visą rytą važiavau ten su mažu svoriu. Prieš vėją, bet kuros valandas tai 29 litrai buvo. Nes prieš vėją variau grinai. Dabar jau biški geriau dabar. Va, žmonės klausė tokią temą. Esu kažkada kalbėsi apie kažkokį vairuotojų sunkvežimių etiketą. Nerašytas taisyklės. Ko maždaug laikomės. Nu tai aišku, tai darbo laikų laikomės, kiek įmanoma,
Čia aišku, nu, juokauju. Ne, šiaip apie tuos tokius pagrindinius dalykus, tai nu, aš iš savo varpinės pasakysiu, ką aš laikaus. Šiaip nieko nesimokiau, jokių šitų jokių taisyklių neklausinėjau, nieką šiaip kaip man atrodo iš savo varpinės papasakosiu. Nu tai viena taisyklė, pavyzdžiui, kai stum kas nors atbuliniu, matos, pavyzdžiui, būn parkingo vietos ir stum link juos atbuliniu. Tai, nu, kad neužkabinti, būn dažnai gali ten pridėti akmenų belio kokių randomų. Tai yra gražu parodyti, stumk, pamasikuoti, pareguliuoti biškį. Arba šiaip, jeigu kokia sunkesnė yra rampa kokia ar kas, nu, kai reikia kažkur tai biškį panevruoti atbulam sunkiau per aklą pusę. Tai, nu, nieks neprašys tavęs, bet jeigu tu atsistosi ir pareguliuosi, tai dėkingi visi bus. Jeigu pažiūrėsi, maždaug pasaugosi. Tai čia vienas dalykas apie šitą. Suomijoje yra priimtas sveikintis, nežinau, rankas kilnoja visi, pažįstami, nepažįstami. Prasilenkia su fūra, kitą pakeli ranką ir viskas. Čia, kiek žinau, tai maždaug palinki gerą kelią tau pagal suomius. Šiaip man patinka šitas, labai patinka. Šiaip suomiai tokie draugiški visai. Nu, bent jau man tai pasirodė. Kas dar iš tokių? Nu, bent jau tokia turi taisyklę, kad jeigu važiuoji atbuliniu, tai tą važiuojant atbuliniu aš praleidžiu visą laiką. Nežinau, ar jeigu stumės nesigrūdu pirms. Leidžiu pravažiuoti atbuliniam. Ir krautas didesnis prieš mažesnį, aišku, visą laiką pirmumą turi. Aš bent jau to laikaus. Ir, nu, aš nelaikau savęs pačiu didžiausiu, bet jeigu, tarkim, važiuoju koks nors 25 metrų miškovežis ir ten kokią siaurą vietą, kur reikia prasilenkti, aš jau jį praleisiu. Arba bent jau linkęs būsiu praleisti. Ir taip pat lygiai krauts prieš tuščią. Tai čia dažniausiai žinai, kada būn, nu, paklausit, kaip žinot, ar jisai krauts ar tuščias čia važiuoji. Nu tai, pavyzdžiui, jeigu tu važiuoji kokią lentpjūvę, tai ten tai neatvažiuoju krauti į lentpjūvę, nu, visi tuštę atvažiuoju dažniausiai. Tai jeigu aš atvažiuoju tuščias į lentpjūvę ir iš ten išvažinėjai kažkas, tai nu, greičiausiai jisai krauts bus, tai, nu, tai aš praleidžiu tuos. Va, tai, nu, nes krauts, kai esi, tai yra daug sunkiau praleidinėti ką nors. Ar sustoti, jeigu reikia, tai jam jau reikia duoti kelią, kad nereiktų jam stabytis, nes buvo ir taip sunku. Va, tai, nu, pagal tokį bendrą supratimą. Supranti, kada kur tuščias, kada kur krauts, kas važiuoja. Atvirš atvejais miškovežis, kai atvažiuoja, tai miškovežis irgi pilns neišvažiuoja iš lentpjūvės, jisai tuščias vis laik išvažiuoja. Tai va, tai. Tai čia tokie, sakyčiau, pagrindiniai tokie dalykai. Nu, yra gražu, pavyzdžiui, jeigu kažkas eini pro šalį, kažkas ką tik atsistūmė nuo rampos, uždaryti jam duris, pavyzdžiui, kad nereiktų lipti iš mašinas ir reiktų užsidaryti. Nors iš kitos pusės reiktų pasižiūrėti nuėjus, ar viskas gerai ten gale. Tai čia irgi toks dviprasmiškas dalykas, bet jeigu, pavyzdžiui, dirbi ten kokioje vienoje firmoje, ten visi maždaug tą patį daro ir tu ten, tipo, nuvažiavai nu, ten kokiam, pavyzdžiui, DHL, kur nieks nežiūri ten, ką ten pasikrovė, kur tik užsidaro duris įvaro toliau ten, nu, ar su siuntom kokiam, nesvarbu. Bet iš tos pačios, tarkim, firmos, tai va, paimti, uždaryti duris, tai labai fainai, kai nereikia eiti kažko. Va, tai padėti pasikrauti kitą kartą. Irgi normaliai, ypač jeigu sunkesnės kokias paletės būn, atsimenu, kraudom žuvį ten šaldytą, tai dviese kraudom, stumdydom tas paletės kitą kartą, nes ten po toną 200 paletę, nu tai netaip jau lengva yra.
Tai padedi savo, pas mane pakraun, tada aš dar padedu jam pasikrauti, važiuoji tada, žinai. Yra normalu. Kas dar yra faini, čia apie ratų keitimus dar irgi sakė, kad čia seniau padėdavo ratą keisti. Tai seniau padėdavo, nes turėdavo ratus, bent jau galėdavai padėti kažką, tai turėdavo įrankių, daugmaž visi. Aš nemanau, kad žmonės blogesni tapo. Tai tiesiog nieks nebeužsiim dažniau, gal taip sakyti. Apskritai su ratų keitimais, net atsarginių ratų dažnai, kas daug įmonių nebesivežioja. Įrankių nesivežioja, kad tu niekom negali padėti, realiai. Tai toks dalykas. Ir dar daug kas ir nelabai ką mok. Tai dar irgi čia, kad mokėti reikia padėti, o neprigadinti dar. Tai dabar irgi šiais laikais jaunims toks irgi biški. Ne visi, aišku, bet daug yra tokių, kur bijo ir išsipurvinti, ir sušlaptant lietaus, ir ten dar kažką. Nes šukosenytė ant šoną, kur šoną išskusti ir ten su želė ant šoną susišukavęs su nacio šukosena, tai susigadinu šukosena tada. Jeigu čia vandens gausi, tai tragedija. Va, tai ką. Nėra šiaip tų tokių kažkokių labai tokių, bent jau aš nežinau, tų pamirksėkia į policiją, per raciją pranešk, jeigu yra. Tokie. Nes aš to etikos kodeksą žinovs, panetkiu. Čia yra panetkės, kaip kalėjime maždaug. Panetkės išvertus čia supratimai vadinasi. Koks gražus keliuks, ne? Umėja šalia bus. Umio. Kaip gali nemėgti vairuoti, ne? O taip, keliuks toks fainas, važiuoji. Muzikytė, viską. Šiaip jau privargau iš tikrųjų per šitas porą savaičių. Gerai čia važiuoju. Jaučias, dar rytoj važiuosiu, tai jaučias nuovargis, viską. Laukiu jau išeiginių, bet neneigsiu, gerai uždirbti šiandien normaliai. O kol kas gerai sekas viskas, tai galit pasidžiaugti. Jau pasidžiaugiat ne vien tuo, bet pasidžiaugiat daryti, kad ir čainiką išpyliau, kad ir sulijau. Ne visi, aišku, bet daugumai smagiau biški yra. Kai kažkas įvyksta. Lentą sulaužiau, sulankstę. Ta lentą tai taip įdomiai. Kaip įdomiai, nemačiau aš tada. Tai būčiau biškai paknisęs jam protą ten, jeigu būčiau pamatęs. Bet taip jau yra jaučiu. Nenusaugosi čia tų priekabų. Dar vilkiką, tai kaip vilkiką, bet irgi tais kariukais tai pridaužo. Da jeigu grybs biškai koks, tai grindis pribrauka, tai ten dar kažką, tai ten to šoninius lentų laikiklius nulauži. Kur priekabas prieki ir galiai yra. Tai, yra kaip yra, tai ką. Dirbantis daiktas, tai. Bet aišku, norėtus naują išlaikyti, kuo ilgiau. Va, važiuojam. Ką, mano geručiukai, baigęs dar vieną dieną. Šiandien biški įdomesnė, nes biški prisidirbau viską, biški visokių čia nutiko ir priekabas palaužimo, ir vandenį išpyliau, viską. Tai daug smagiau yra, ne? Va, sustojau čia tokiam parkinge. Šeleftėjo vadinasi. 9:30 vakarą, čia dar saulė šviečia. Čia dar ilgai švies saulė. Jeigu iš viso tems, gali nesutemti, nežinau.
pilnai. Nes jau vakar irgi ilgai, jau ir prie Jėvlės jau vakar ilgai šviesų buvo, bet po to, kaip matėt, sutemo vis tiek, bet ten jau buvo vėlų gerokai. Tai va, šiandien atidirbau viską. Geras garsas, kai taip su GoPro su mikrofonu geriau, ne? Galiu ir ant telefono uždėti tą, kad mikrofoną prisijungt, bet tada reikia prie mikrofono galą tą siųstuvėlį pritaisyti, tai ten nei pakrovėję po to pridėsi, nei nieko. Nu, toks biški vargs, telefoną tai vis tiek turi naudoti, nešuotis dar kažką. Va, tai arba tik tam skirtą telefoną nusipirkti filmavimą. Bet šiaip su GoPro patogiau yra. Baigęs ramai man. Privargau, iš tikrųjų, jau jaučias nuovargis, važiuojas daug. Ne šiaip sau tie ir sugalvoti yra ir polsi, ir kas savaitiniai, ir aš tikrai už esu, kad jie yra. Turi būti, nes, nu, jeigu pilnai išnaudoji, nu, tai jau, aišku, ten kiti sakys, ai, čia mes su 2 kortom važiuodavau ir nieko, dvigubai. Taip, bet, nu, nėra čia taip, vis tiek turi būti. Sunkvežimio vairuotojas turi būti pailsėjęs, turi būti normaliai. Tai taip, va, porą savaičių. Pirmą savaitę dar žvaliai burgerius kepiau. Dabar nežinau, ar norėsiu eiti burgerius kepiau, gal norėsiu tik ant matrasą gulėti. Galbūt taip. Bet neturiu nieko dar nusipirkęs, ką kepti. Tai, nu, tai tiek. O daugiau tai ką? Gerai čia važiuoju, kosmosas nežinau, kiek pravažiuoju, čia vos ne po 4000 į savaitę turbūt pravažiavau čia. Nu, gal ne 4, bet taip jau netoli to. Džiauriai gerai važiuoju. Litai skaičiuojas tik tais. Liuks. Nu, reikia ir uždirbti pinigų, ne tik leisti visiems. Į kairę ir į dešinę, reikia kažkada ir turi kažkada ir sektis. Nu, tai va. Tai va, tai ką? Kol kas tiek, ačiū, kad žiūrėt ir iki rytojus. Rytoj vėl važiuosiu, dar man yra gabaliuks važiuoti. Tai va, 4 šiam dar iki iškrovimo.